na pirmiausia, ačiū žiūrovom už palaikymą. Atmosfera buvo tikrai smagi ir mes jautėm palaikymą žiūrovų. Gaila, kad nepavyko padovanot pergalės. Sakyčiau, gal šiek tiek nepasisekė mums šiandien. Nes jeigu taip vertinant patį krepšinį, kurį žaidėm, tai tikrai žaidėm gan disciplinuotai tiek puolime, tiek gynyboj. Truko truputį geresnio pataikymo ir buvo tokių situacijų, kur kamuolys išslysta, nepagaunam. Turėtume mes greitam puolime pelnyti du taškus, pelno taškus mum. Ir tokių situacijų buvo gal 2-3 ir viena iš skaudžiausių buvo pasinė taka, kada mes puikiai vykdėm tai, ką norėjom gynyboj ir jau perėmėm kamuolį ir tik tai eiti greitą užbaigti, lyginti rezultatą. Ir jie įmeta iš pakrepšio. Tokių situacijų buvo keletas. Turint omeny, kad vienas žaidėjas išdarinėjo stebuklus aikšteliai. Misteris Čionsis. Ir mes vis tiek praleidom tik 54 taškus prie tokio jų pataikymo. Tai kalba apie tai, kad gan disciplinuotai gynėmės. Vėlgi atkovojom 17 kamuolių puolime. Tik gaila, kad nepavyko daugiau paversti taškais. Kaip pavyzdys, jie atkovojo puolime 7 ir pelnė 10 taškų antrai šansą. Mes atkovojom vos ne 3 daugiau, bet pelnėm beveik tiek pat. Trūksta kartais tokio vyriškesnio, stipresnio užbaigimo. Bet šiaip vyras esu patenkintas. Manau, kad žaidimas, kurį demonstravom, buvo panašus į tą, kurį norėtųsi demonstruoti. Truko šiek tiek geresnio pataikymo ir, sakyčiau, sėkmės. Treneriu užsiminėt apie Jonesy Collinso pasirodymą. Kiek tai buvo, galbūt, sakykime, gynybos klaidų, ar tai buvo tiesiog visus pasirodymas, prieš kurį nelabai tą gali padaryti? Sakyčiau, kiek 7-6. Tai gal buvo pora momentų, kur buvo klaidos padarytos, bet šiaip įsimestavo tikrai sudėtingus metimus per ranką, su bauda. Nu, jis dabar geroj formoje, tikrai 2 rungtynės šeilės demonstruoja, kad turi parako. Na ir prieš rungtynes minėjot, labai svarbu Kristupo Žemaičio įsijungimas į komandą, apie jo pasirodymą šiandien. Aš patenkintas Kristupu. Gaila, kad daugokai reikėjo jam žaisti. Gal norėtų šiek tiek mažiau tų minučių, bet turint omeny, kad jis prie komandos savaitę laiko, tai žaidė tikrai solidžiai. Aš labai patenkintas savo. Please coach, your thoughts about the game. Okay, like I said before the game, it will be a tough game for us because in short period we have 3 matchups with Nevėžis. So we know each other, was a lot of change, a lot of like tactical from opposite side and from our side, and somehow today, not somehow, because of our fight, because of players, you know, they show character, they show 40 minutes, they hustle on the court, and we manage how to win this game. Kaip ir sakiau, prieš rungtynes bus sunkus mačas. Mes puikiai žinome vieni kitus, viena kitų komanda. Daug taktinių sprendimų buvo iš abiejų pusių. Mes laimėjome dėl to, kad stipriai kovojame visas 40 minučių. Klausimai, questions? Coach Jonesy Collins was a true leader today. Your comment about his performance. Okay, in our team it's like everybody can be leader game by game, so we don't have this such a roles. Yes, today he delivered, he has good performance, and we are looking forward to keep this our sharing ball and to play for everybody. Klausimas buvo užduotas apie Jonesy Collinsą. Jis buvo šių rungtynių lyderis šį vakarą. Kodėl, ar buvo žaidimas grįstas būtent per jį? Treneris atsakė, kad visi gali būti lyderiai Dzūkijos komandoje, tačiau būtent Jonesy Collinsas buvo tas, kuris gaudavo ir komandos draugų pasitikėjimą, ir būtent jis buvo šiandien lyderis šį vakarą.